Aš turiu pasidėjęs ARE Anderson Racing Engineering tepalo pompą, draisampas iš Unexo mašinos. Čia yra S2000 F20C draisampinė pompa, 2 scavenge ir vienas slėginis portas. Tai šitą škyvą laiko šis tigrainikai, kurie va ten stovi. Jų yra čia 2, čia dar 2. Ir tada dar vienas, kuris laiko į šplintą čia esantį. Šituos atsuki, ir tada šitas škyvas nusimauna. Čia yra tas gaidas, nežinau kaip lietuviškai vadinasi, bet šplintas ant ko jisai draivino šitą ašį. Visą šitą pompą surinktą į krūvą laiko 4 varžtai. Jie čia prasideda, eina į tą pusę. Čia yra tokia šaiba su viržle. Čia yra RM tipo galva, matome 12 kampų šis tigrainikas. Abiejose pusėse vienodi, iš vienos pusės prilaikyt, šitos atsukt. Ir tada tie varžtai atsisuka. Ir per tą pusę išlenda lauk. Visą šitą steką paleidus. Su plaktuku paskatinus per čia visas priekinis dangtelis su šafto ir counter šafto tom golevetėm. Maunasi viršų, tai reikia šitą nuvalyti, strypą. Aš nuo visų nešvarumų, nes ten viduje yra rebokslis. Ir visas šitas nuvažiuoja į viršų. Šitas dangtelis nuvažiuoja į viršų. Ir čia yra guolis pagrindiniam šaftui, kuris daugiausia laudą gauna. O counter šaftas tiesiog yra paprastai įkištas į skylę korpuse ir toje sukasi. Čia visą šitą sandarina šitie va o-ringai. Vienas guolis sukasi, jis yra driven, šitas yra, tai yra šitas yra driving, šitas yra driven. Abudu scavenge pusės dantračiai išimti, čia yra šitas, kuris yra driven. Jis neturi jokio šplinto, tiesiog paprastai sukasi ant ašies. Šitas dantratis turi ten įpjevą ir turi va tokį va šplintą, kaip lietuviškai vadinasi, gaidas, kuris čia įsistato į ašį ir ta ašis suka šitą dantratį. Reikia nepamesti šitų dalykų, beveik pamečiau. Skevenč pusėje yra 2 dantračių poros, ten antroji giliau, pirmą aš ten jau nuėmiau, ten padėjau. Tai tarp šitų yra didžiulė ertmė ir tepala per čia pučia į vieną iš tų fittingų. Tai yra 2 pick-upai ir vienas bendras outletas. Čia yra užblokuota ir per vieną outletą išein. Tai realiai čia yra kaip 2 pompos veikia vieną. Tai čia yra tas tarpinis pleitas, į kurį viskas sandarinasi šitais va o-ringai. Ir čia yra antroji pompa. Skevenžo pusė labai gražiai atrodo. Jokių nusidėvėjimų nieko nėra. Švaru gražu. Aišku, čia visą laiką traukia vakumą švariklio. Housingai irgi be įbrėžimo. Viskas gražu. Šitą vietą yra pasitrinę truputėlį nuo to, kad jisai sukasi. Bet čia nieko rimto. Slėginis biški yra aukštesnis dantratis. Čia yra tas parazitinis driven, švarus, gražus, be jokių nesąmonių. O tas driving irgi atrodo labai gražiai. Čia gal biški drėgmės gavo nuo etanolio tepalė ir gal vandens buvo. Tokių yra paviršinių lengvų pabraižimų, bet šitą vietą kažkoks yra nagas kliūna į brėžimas. Matyt, kažkokia šiukšlė buvo pasisirbęs. Bet viskas labai gražu, tvarkinga. Čia tas paskutinis atraminis housingas. Tai ten stovi guolis šitam strypui. Šitas yra tiesiog su varžtu prisuktas ir jisai nejuda. Tai čia šito vietu šis tigrainikas su klyjais. Ir šitas strypas tiesiog nejuda. Tai guolis atrodo ok. Viskas čia tvarkingai. Čia iš apačios. Statosi redukcinis voštuvas, kaip ir paprastoj tepalo pompoj. Tai, žodžiu, yra toksai stumokliukas.
yra dvigubas spyruoklė viena į kitą sumauta ir su varžto įveržimu reguliuojasi slėgis. Viskas labai paprasta. Tai visą šitą steką reikia sudėti atgal. Lygiai ta pačia tvarka kaip šardyta. Du dantračiai šitą, du šitą, du šitą. Šitie ant driving veleno su šitais va raktais, kaip jie lietuviškai. Key. Ant šito ilgesnio pressure yra jie du, ant likusių yra po vieną, čia vienas ir nu, dabar šitas ant to užmautas. Viskas surinkus atgal, tie stripai sudėti atgal, šitos pusės užveršta, uždėtas škyvas, suveršti set screw šitie kontravimo varžteliai ir viskas. Labai primityvus daiktas, tai gamyklinės pompos paprastos kopija, tik tiek, kad išorinė. Ir trijų sekcijų, nu, realiai dviejų sekcijų, trijų porų dantračių, dviejų sekcijų, išorinis redukcinis reguliavimo įslėgio ir varoma nuo dantyto diržo. Tai žiauriai paprastas dalykas, kainuoja aišku kosmosą, bet, nu, realiai labai viskas paprastai.